Labas rytas visiems. Labai džiaugiamės, kad prisijungėte. Šiandienos mūsų webinaras yra skirtas aptarti kai kuriuos kapitalo rinkos niuansus. Kapitalo rinka Lietuvoje vis dar nėra tokia aktyvi, kaip norėtųsi, tačiau džiugu, kad jis sulaukia vis daugiau dėmesio. Jau kurį laiką Invega gali kompensuoti akcijų ir obligacijų išleidimo į biržą išlaidas. Viena iš kitų svarbių pastarojo laiko naujienų, tai yra Lietuvos banko parengtas kapitalo rinkos plėtros priemonių planas. Jame detaliai aptariama, kokių teisinių mokestinių pokyčių reikia kapitalo rinkos plėtrai, kokie kiti aktyvūs veiksmai, kaip pavyzdžiui, kapitalo rinkos tarybos steigimas, biržos aktyvumo didinimas, infrastruktūros tobulinimas, finansinis švietimas ir panašiai reikalingi šioje srityje. Ir visa tai yra skirta tam, kad kapitalo rinka būtų aktyvesnė ir kad visi galėtų pasinaudoti jos privalumais. O įmonėms ir emitentams tai visų pirma galimybė gauti alternatyvų finansavimą, taip pat tai yra tam tikras prestižas, listinguojamos įmonės laikomos skaidriomis ir labiau patikimomis. Kita vertus, reikia nepamiršti, kad buvimas kapitalo rinkoje sukuria emitentams ir tam tikras pareigas. Ir vienos iš svarbiausių pareigų yra tinkamas informacijos valdymas ir atskleidimas. Tiek Lietuvos, tiek ES teisės aktai nustato detalius reikalavimus emitentams reguliariai skelbti tam tikrą informaciją, atskleisti neviešą informaciją, draudimą atskleisti tokią informaciją neteisėtai. Nepaisant to, kad reikalavimai pakankamai detalūs, praktikoje vis tik neretai pasitaiko situacijų, kai jų taikymas nėra visiškai aiškus ir kai turime daugiau klausimų nei atsakymų. Taigi, kokią informaciją, kada ir kaip turi atskleisti emitentai, apie visą tai pakalbėsime mūsų webinaro metu. O pristatymus jums paruošė ir šiandien pristatys mano kolegė Lina Aleknaitė van der Molen, banko ir finansų grupės vyresnioji teisininkė. Ramunė Matijošiūtė, Lietuvos banko kapitalo rinkos priežiūros skyriaus vyriausioji teisininkė ir Simona Bačkienė, Nasdaq emitentų priežiūros ir administravimo vadovė. Dar prieš pradedant keli techniniai niuansai, tikimės, kad mūsų pranešimai truks iki valandos. Klausimus kviečiame užduoti pokalbių sekcijoje ir klausimus atsakysime po mūsų visų pranešimų, tuos, kurių nespėsime ar kuriems reikės detalesnio vertinimo, galėsime atsakyti elektroniniu paštu. Taigi, pradėsime nuo Linos pranešimo. Lina, kviečiu papasakoti apie teisinius informacijos atskleidimo niuansus. Dėkui. Taip, bandau pasidalinti skaidrėmis. Oi, taip, atrodo. Taip, ar mano skaidrės matomos? Tai laba diena dar kartą visiems klausantiems ir žiūrintiems. Džiaugiuosi, galėdama pradėti šį webinarą savo pranešimu. Kai įmonė nusprendžia išleisti vertybinius popierius ir juos įtraukti į prekybą vertybinių popierių biržoje, ji tampa emitentu ir dėl to jai atsiranda naujos pareigos susijusios su informacijos valdymu ir atskleidimu. Iš esmės yra du pagrindiniai teisės aktai, kurie reglamentuoja, kokia informacija turėtų būti atskleidžiama. Visų pirma, tai taip vadinama skaidrumo direktyva, kurią Lietuvoje įgyvendina vertybinių popierių įstatymas. Jisai reguliuoja periodinės informacijos, tokios kaip metinės finansinės ataskaitos, tarpinės finansinės ataskaitos atskleidimą, einamosios informacijos atskleidimą, nustato pareigas susijusias su pranešimais apie akcijų paketų pasikeitimus, taip pat įmonės savų akcijų supirkimą. Šios nuostatos yra taikomos įmonėmis, kurių vertybiniais popieriais yra prekiaujama reguliuojamoje rinkoje. Kitas svarbus teisės aktas yra piktnaudžiavimo rinka reglamentas, yra Europos Sąjungos reglamentas, kuris tiesiogiai taikomas Lietuvoje.
Iš šio reglamento ateina tokios savokos kaip viešai neatskleista informacija, yra nustatomos pareigos emitentui susijusios su viešai neatskleista informacija, taip pat reguliuojama tai, kas yra draudžiama, nustatyti tam tikri draudimai su tuo susiję. Šis reglamentas yra taikomas tiek emitentams, kurių vertybiniais popieriais prekiaujama reguliuojamoje rinkoje, tiek tiems, kurių popieriais yra prekiaujama daugia šalyje prekybos sistemoje. Tai tiems, kas galbūt mažiau pažįstama su šiomis savokomis, kai kalbame apie daugia šalyje prekybos sistemą, Lietuvoje turime omeny NASDAQ First North rinką. Piknaudžiavimo rinka reglamentas yra taikomas emitentui nepriklausomai nuo vietos, kur yra atlikti veiksmai, tai yra ar veiksmai, ar neveikimas, tiek jeigu jie yra atliekami Lietuvoje, tiek kitoje ES valstybėje, ar net trečiojoje šalyje, tai yra ne ES valstybėje narėje, vis tiek emitentui yra taikomi šie reikalavimai. Šalia šių pagrindinių teisės aktų yra juos įgyvendinantis teisės aktai, tai yra tiek Lietuvos teisės aktai, tiek ir ES vadinamieji komisijos reglamentai, kurie detaliau įgyvendina nuostatas. Taip pat turime gairias. Gairias ateina iš esmės iš ES institucijų ir jas papildomai Lietuvoje kažkiek papildo Lietuvos bankas. Aš atskirai nekalbėsiu apie teisės, kaip, apie nuostatas, kurios ateina iš reguliuojamos rinkos operatoriaus. Manau, kad trečio pranešimo metu daugiau apie tai išgirsime. Taip pat tokių gali būti irgi dar. Savo pranešimo metu aš noriu trumpai pakalbėti apie piknaudžiavimo rinką reglamentą ir tai, ką jisai nustato. Būtent ta savoka viešai neatskleistos informacijos, angliškai vadinama inside information, tai apie ką tai yra. Ne visa ir bet kokia informacija laikoma viešai neatskleista informacija, bet tik ta, kuri atitinka nustatytus keturis iš esmės kriterijus. Visų pirma, informacija turi būti konkretaus pobūdžio. Tai gali būti tiek tam tikros aplinkybės, kurios jau arba yra, arba tikėtina, kad susidarys. Gali būti konkretus įvykiai, kurie jau įvyko, arba planuojama, kad įvyks, arba tikėtina, kad jie įvyks. Bet visais atvejais jie turi būti pakankamai tikslus, tam, kad galima būtų daryti išvadas apie jų poveikį kainai. Tačiau taip pat nėra būtina, kad apie juos jau būtų žinoma visa informacija. Gali būti kažkokios detalės dar nežinomos, bet na, tai nepakeičia jų konkretumų. Jeigu tam tikri procesai vyksta etapais, vėlgi atskiri etapai gali būti laikomi pakankamai konkretaus pobūdžio informacija, kad būtų laikomi viešai neatskleista informacija. Tai kokie galėtų būti pavyzdžiai? Pavyzdžiui, yra pradedamos derybos dėl reikšmingo sandorio sudarimo. Tai nors šiuo metu ir nėra žinoma, ar tas sandoris tikrai bus sudarytas, ar derybos pavyks, bet tas faktas, kad tokios derybos pradėtos, gali būti laikomas viešai neatskleista informacija. Taip pat, pavyzdžiui, kad akcininkai priėmė sprendimą teikti privalomą oficialų siūlymą. Vėlgi nėra žinoma, ar tas oficialus siūlymas tikrai bus įgyvendintas, bet vis tiek ta informacija yra pakankamai konkreti, kad ji būtų laikoma viešai neatskleista informacija. Kitas pavyzdys galėtų būti teisminiai ginčiai, kuomet dėl byloje, kurioje viena iš šalių yra emitentas priimamas sprendimas, nors teismo toks sprendimas dar ir nėra galutinis ir iš karto jau, pavyzdžiui, žinoma, kad jis bus skundžiamas, tačiau tas faktas, kad priimtas sprendimas, vėlgi gali būti laikomas viešai neatskleista informacija. Toliau apie informaciją. Jis nėra atskleista viešai, taip kad tai yra jos viešas atskleidimas dar nėra įvykęs. Tai ir ta informacija yra susijusi tiesiogiai ar netiesiogiai su emitentu arba viena ar daugiau finansinių priemonių, tai vertybiniais popieriais. Kas tai galėtų būti, ar ne? Informacija tiesiogiai susijusi su emitentu. Tai turbūt didžioji dalis tokios informacijos yra
Tai pavyzdžiui yra visuotinio akcininkų susirinkimo šaukimas, jo darbotvarkė, sprendimų projektai. Taip pat tam tikri atvejai, kuomet įmonės organai turi priimti tam tikrus sprendimus, ar jie priima sprendimus. Gali būti akcininkų su reikšmingais paketais pasikeitimas, įgytos licencijos, prekių ženklai, sprendimai pripažinti emitentą nemokiu, sprendimai reorganizuoti emitentą, sprendimai likviduoti emitentą, kažkokie svarbus tyrimai pradėti emitento atžvilgių, reikšmingų emitento veiklai sandorių sudarimas. Tiesiogiai su vertybiniais popieriais susijusios aplinkybės, tai pavyzdžiui, sprendimai dėl tam tikrų vertybinių popierių charakteristikų pakeitimo, sprendimas išleisti naują akcijų emisiją, kai emitentas jau yra išleidęs į prekybą akcijas, sprendimai mokėti dividendus, sprendimai įtraukti vertybinius popierius į prekybą reguliuojamoje rinkoje arba atvirkščiai, sprendimai juos iš ten išbraukti. Visi šie pavyzdžiai yra tiesiogiai susiję arba su emitentu, arba su vertybiniais popieriais. Tačiau be šių tiesiogiai susijusių tam tikrais atvejais ir netiesiogiai susiję gali būti laikomi viešai neatskleista informacija. Kokie galėtų čia būti pavyzdžiai? Tai pavyzdžiui yra institucijų paskelbti kažkokie statistiniai duomenys, reitingų agentūrų kažkokios ataskaitos. Gali būti netgi centrinių bankų skelbimas dėl palūkanų normos. Kažkokie faktas, kad yra priemami specialieji teisės aktai, kurie detaliai reglamentuoja konkrečią sritį, kurioje veikia emitentas. Tai šie vis taip pavyzdžiai rodo, kad jie yra, na, jie netiesiogiai susiję su konkrečiu emitentu ir kiekvieno atveju yra vertinama pagal emitento veiklos pobūdį, pagal jo dydį, pagal šitų galimų aplinkybių įtaką emitento veiklai, nori nustatyti, ar tai galėtų būti laikoma viešai neatskleista informacija. Toliau yra žiūrima, ar tokios informacijos atskleidimas gali turėti didelį poveikį finansinių priemonių kainai. Na, ateities niekas nuspėti negali ir pasakyti iš anksto, ar tam tikra informacija turės poveikį ar neturės, ir ar tas poveikis bus didelis, matyti neįmanoma, bet visgi turi būti atliekamas vertinimas, įmonė emitentas turi apsvarstyti, vertinti. Kažkokio konkretaus kiekybinio ar procentinio dydžio, kas būtų laikoma dideliu poveikiu, nėra nustatyta. Vėlgi žiūrima į aplinkybės. Vertinant tą poveikį, taip pat yra žiūrima į kainos faktinį susviravimą po to, kai informacija yra atskleista. Ir į investuotojų reakcijas. Tai yra, ar investuotojai faktiškai kažkaip sureagavo į atskleistą informaciją ar ne. Na, peržiūrėjus šiuos kriterijus, atrodytų, kad galbūt vos ne visa ir bet kokia informacija yra ta viešai neatskleista informacija. Tačiau, na, taip nėra, yra ne visa ir bet kokia, kaip minėjau, bet grinai šitie kriterijai ir kas galėtų būti nelaikoma viešai neatskleista informacija. Pavyzdžiui, gali būti, kad įmonės mokėtinų sumų ir įsiskolinimų dydis yra didesnis už nuosavą kapitalą, kas kitomis aplinkybėmis atrodytų, kad yra svarbi informacija, tačiau galbūt įmonė yra veikia toje sferoje, kuria būdinga sezoniškumas, kurioje tas sviravimas yra reguliarus. Tai vien dėl to, kad tas sviravimas vėl eilinį kartą įvyksta, tai netampa viešai neatskleista informacija. Taip pat, pavyzdžiui, jeigu emitentas yra išleidęs į prekybą tik tais skolos vertybinius popierius, obligacijas,
tai tuomet informacija apie jo akcininkų pasikeitimus gali būti mažiau svarbi. Kitas pavyzdys, pavyzdžiui, yra visuotinio akcininko susirinkimo sprendimai dėl auditoriaus pakeitimo. Tai atskirai paėmus, ta informacija nėra tokia reikšminga, kad jinai būtų laikoma viešai neatskleista informacija, tai tokia pakanka ją atskleisti tiek, kiek jinai atskleidžiama per sprendimų šviešinimą visuotinio akcininkų susirinkimo. Taip, tai išsiaiškinom, kas yra ta viešai neatskleista informacija, ir kitas klausimas yra, na, kokios kitos pareigos. Ir pagrindinė pareiga yra, na, tą informaciją atskleisti. Pareiga yra gana paprasta ir aiški, nedelsiant informuoti visuomenę. Nedelsiant yra suprantamas kaip trumpiausias įmanomas laiko tarpas, toks, kad neatsirastų galimybė piknaudžiauti ar pasinaudoti tokią informaciją. Vėlgi, ką reiškia nedelsiant, žiūrima pagal faktinės aplinkybės. Sakykime, jeigu valdyba priima sprendimą, kad visuotinio akcininkų susirinkimo metu bus sprendžiama dėl tarpinių dividendų išmokėjimo. Tai prieš priimdama tokį sprendimą, valdyba jau gali pasirinkti pranešimą, kuris bus išviešinamas po to, kai jau bus priimtas valdybos sprendimas. Tas gali būti atliekama tą pačią dieną. Kitas kraštutinumas būtų, jeigu įmonė gauna kažkokį sudėtingą ieškinį. Tai be abejo, suprantama, kad jinai negali tą informaciją pateikti tą pačią dieną per valandą ar kažkaip, nes galbūt reikės šiek tiek laiko tam, kad būtų įmanoma susipažinti su tą informacija ir kad apdoroti tiek, kad galima būtų jau ją pristatyti kitiems. Visais atvejais yra draudžiama tokį pranešimą derinti su rinkodara. Variantas, kad na, dar gal užlaikykime šią informaciją porą dienų, nes čia bus ta įtaka svarbu, kad nenumuštų kainos, tai tokie variantai negalimi. Ir informacija, kas yra viešas atskleidimas, yra nustatyta tvarka, kaip yra atskleidžiama. Vien tai, kad informacija pasirodė, pavyzdžiui, priežiūros institucijos svetainėje, tai nėra laikoma viešo informacijos atskleidimu. Paprastai informacija atskleidžiama per reguliuojamus rinkos operatorių sistemas, talpinama į centrinę reglamentuojamos informacijos bazę ir turi būti prieinama emitento interneto svetainėje. Interneto svetainėje informacija turi būti prieinama bent 5 metus. Dar svarbu žinoti, kad yra toks dalykas kaip galimybė atidėti atskleidimą. Vėlgi, atidėti atskleidimą galima ne bet kada ir bet kaip, bet yra nustatyto kriterijai, pagal kuriuos vertinama. Ir atidėti atskleidimą visų pirma galima arba leistina tuomet, kai yra tikėtina žala emitento teisėtiems interesams. Pavyzdžiui, yra vedamos derybos dėl kažkokių svarbių sandorių ir atskleidus šią informaciją galėtų kilti pavojus derybų rezultatui. Arba yra sukurtas kažkoks naujas, įmonė sukūrė naują projektą, naują produktą, padarė išradimą, tačiau intelektinės nuosavybės teisės dar nėra apsaugotos, tai atitinkamai tokios informacijos atskleidimas vėlgi sudarytų pavojų tom intelektinės nuosavybės teisėms. Visais taip yra žiūrima, kad visuomenė nebūtų suklaidinta, tai šis kriterijus remiasi iš esmės tuo, ką visuomenė jau šiuo metu žino, tai jeigu prieš tai buvo vienokia informacija, tai ta informacija, kurią norima sulaikyti, yra priešinga tam, kas buvo viešai žinoma. Toks atidėjimas bus negalimas, tai jeigu, pavyzdžiui, emitentas turėjo nusistatęs kažkokius finansinius tikslus, tai tas faktas, kad finansinių tikslų nepasiekė, neturėtų būti jo atskleidimas neturėtų būti atidedamas. Ir yra nustatyta pareiga užtikrinti, kad informacija būtų konfidenciali tuo metu, kol jos atskleidimas yra atidėtas. Jeigu konfidencialumo užtikrinti nepavyksta,
tuomet tokia informacija privalo būti skelbiama iš karto ir nedelsiant. Dėl to, kad nepriklausomai nuo to, kad tai gali turėti neigiamą įtaką emitento interesams. Ir yra nustatyta pareiga, kad po to, kai yra atskleidžiama atidėta informacija, taip pat kartu turi būti teikiamas pranešimas Lietuvos bankui. Ir Lietuvos bankas informuojamas, kad štai buvo tokia atidėta informacija ir turi būti paaiškinamos, pateikiamos priežastis tokio atidėjimo. Šalia pareigų dar svarbios pareigos susijusios su informacija yra dėl viešai neatskleistos informacijos turinčių asmenų. Tai tokia informacija turi emitentai privalo registruoti, susirašyti visus asmenys, su kuriais yra pasidalinta ta informacija. Tai yra tiek asmenys pagal darbo sutartis, tiek ir kitais pagrindais, tokie kaip konsultantai, buhalteriai. Visais atvejais yra nustatyta pareiga, kad asmenys raštu turi būti supažintinami su tuo faktu, kad jie įtraukti į tokius sąrašus, kad jie supranta tokias pareigas ir jie žino atsakomybę. Taip pat yra nustatyta pareiga informuoti apie vadovų sandorius, jeigu vadovai sudaro sandorius dėl emitento vertybinių popierių. Apie tai turi būti pranešama nedelsiant, visais atvejais ne vėliau kaip per 3 darbo dienas po sandorio sudarimo. Yra nustatytas slenkstis 5000 eurų per kalendorinius metus, kuomet pranešimo nereikia, tačiau svarbu atkreipti dėmesį, kad tai yra skaičiuojama be užskaitos. Tai yra, jeigu tais pačiais metais buvo vertybiniai popieriai ir perkami, ir parduodami, na, tai jie nesiminusuoja. Aš dar trumpai paminėsiu tik tuos draudimus, kuriuos nustato piktnaudžiavimo rinka reglamentas, bet jau matyt, mano laikas į pabaigą jau pasibaigęs, tai aš giliau juos nesigilinsiu. Ne, tai yra prekyba naudojantis viešai neatskleista informacija yra draudžiama, manipuliavimas rinka, neteisėtas informacijos atskleidimas. Na, Lietuvos bankas turi nemažai poveikio priemonių, kurias gali taikyti tais atvejais, jeigu yra įvykdomi šie pažeidimai. Matyt, skaudžiausios tarp jų yra baudos, kas aktualiausia, matyt, nereguliuojamiems subjektams. Ir baudas nustato pats reglamentas. Reglamente baudos nustatytos visiems asmenims yra iki 5 milijonų eurų, juridiniams asmenims iki 15 milijonų eurų. Na, tai dėkoju už jūsų dėmesį ir norėčiau perduoti estafetę kitoms pranešėjams. Lina, ačiū labai. Dabar mūsų pranešimus pratęs Lietuvos banko atstovė Ramunė. Ji papasakos apie piktnaudžiavimo rinką reglamento taikymą, dažniausiai pritaikomas sankcijas, dažniausiai užduodamas rinkos dalyvių klausimus. Tai Ramunė, klausysim tavęs dabar. Ar dabar girdit mane? Gerai, puiku. Tada aš leidžiu skaidres, tikiuosi, matosi viskas. Sveiki visi. Labai dėkoju už pakvietimą. Visada siekiam išnaudoti visas galimybės pasidalinti savo įžvalgom, savo praktiką dėl kuri galėtų prisidėti prie kapitalo rinkos plėtros, pritraukti naujų rinkos dalyvių. Ir Lietuvos banko pozicija visada yra ne bausti, ne inicijuoti kuo daugiau tyrimų, o dalintis ir skleisti gerą praktiką. Tai šios dienos mano pristatymas bus apie tai, kaip mums sekėsi taikyti piktnaudžiavimo rinką reglamentą per beveik 6 jo galiojimo metus. Kada jau jisai buvo priimtas ir paskelbtas, sukėlė nemažai nerimo esamiem rinkos dalyviam ir
tiem, kurie tik taip dar planavo ateiti į kapitalo rinką. Ir pirmiausia, tas nerimas buvo ne dėl kardinalių, radikalių reguliavimo pasikeitimų, nes iš esmės tie visi draudimai ir reikalavimai jie buvo taikomi ir anksčiau, bet didžiausias baimės kėlė drastiškai pasikeisiančios sankcijos. Vis tik ta statistika to taikymo reglamento nėra tokia gąsdinanti. Lietuvos bankas nėra, kaip minėjau, nėra tas žvėris, kuris nori kuo daugiau aukų susirasti. Mes tikrai dėjom labai daug pastangų, dar įsigaliojant, dar iki pradedant taikyti reglamentą, teikėm įvairius išaiškinimus, atsakinėjom klausimus, rengėm gairias, jų tikrai susikaupė labai nemažai. Ir panašu, kad mūsų įdirbis davė gerų rezultatų. Ta statistika pažeidimų piktnaudžiavimo rinka reglamento nėra gąsdinanti. Per 6 metus, kaip matote skaidriai, 11 kartų buvo konstatuoti piktnaudžiavimo rinka pažeidimai. Iš jų jūs matot, kurie straipsniai buvo pažeisti. Tai trumpai perbėgsiu aš per juos, tai 14 straipsnis kalba apie viešai neatskleistos informacijos neteisėtą panaudojimą ir kaip ir logiška tikėtis, kad čia dažniausiai paslysta fiziniai asmenys su šito draudimo pažeidimo. Tiesa, vieną kartą taikėm atsakomybę ir juridiniam asmeniui, bet turiu pastebėti, kad tai nebuvo emitentas, tai nebuvo iš emitentų įtaikomų pareigų kylantis pažeidimas. 15 straipsnis piktnaudžiavimo rinka reglamento draudžia manipuliuoti rinką. Tai visi 4 pažeidimai buvo padaryti fizinių asmenų. Jie visi buvo padaryti vykdant prekybą finansiniam priemonėm ir tą prekybą vykdant neteisėtais, neleistinais būdais. Plačiau neišsiplėsiu, kadangi tikslas šio pranešimo yra daugiau koncentruotis ties emitentam taikomais apribojimais ir pareigom. Tai va 17 piktnaudžiavimo rinka reglamento straipsnis ir kalba būtent apie reikalavimus emitentui atskleisti, tinkamai atskleisti viešai neatskleistą informaciją. Lina labai išsamiai papasakojo apie tuos kriterijus, kas laikytina viešai neatskleistą informaciją. Aš truputį ties kitom skaidriam papasakosiu plačiau, kas va iš praktinės pusės, kas mum užkliūna. Tai va, ties šituo punktu suklupo porą emitentų. Vienas atvejis buvo, kai netgi po raginimo atskleisti tam tikrą informaciją, emitentas ginčijosi su priežiūros institucija ir galų gale baigėsi pažeidimo konstatavimu. O kitas atvejis buvo susijęs su gandais, kada buvo nesuvaldyta viešai neatskleista informacija, jinai išėjo į viešumą ir emitentas nespėjo laiku sureaguoti, ko iš jo tikimasi, ko iš jo reikalaujama ir laiku neatskleidė tos informacijos, tai buvo irgi konstatuotas pažeidimas. Na, piktnaudžiavimo rinka reglamento 19 straipsnis nustato reikalavimus vadovaujamas pareigas einantiem asmenim ir vienas iš apribojimų yra draudimas prekiauti to paties emitento, kur tas asmo eina vadovaujamas pareigas finansinėmis priemonėmis ir vat, šito draudimo buvo nepaisoma ir dėl to buvo taikyta atsakomybė.
Kadangi jau pradžioje užsiminiau apie sankcijų dydžius, tai vat, apskaičiavau, koksgi vidurkis tų taikytų baudų. Tai ne visais atvejais, tikrai ne visais atvejais yra skiriamos piniginės sankcijos. Kaip matote, iš 11 atvejų buvo skirta 4 įspėjimai. Na, o kitais atvejais aš nesiversiu į detalės, paskaičiavau vidurkius ir štai tokios yra baudos. Ganėtinai atgrasančios, tai vis tik derėtų, jeigu yra vykdoma prekyba finansiniam priemonėm arba planuojama ateiti į kapitalo rinkas, vertėtų atidžiai išsinagrinėti teisinį reguliavimą ir vis tik skirti paskui resursus ne ginčiam, o vis tik gerai praktikai ir tinkamam informacijos valdymui ir atskleidimui. Šiek tiek teismų statistikos, mūsų tyrimai, kurie baigėsi poveikio priemonėm, buvo skusti 4 kartus. Kitais atvejais skundų nebuvo, pažeidėjai neginčia mūsų priimtų sprendimų. Iš tos teismų praktikos 2 atvejais buvo poveikio priemonė sumažinta, vienas iš tų atvejų buvo sudaryta taikos sutartis. Vienu atveju 1/4 sumažinta piniginė bauda, o vienu atveju buvo poveikio priemonė nepakeista. Ką norėčiau pažymėti, kad vis tik iš tų visų apskustų atvejų nei vieno karto nebuvo paneigtas pats pažeidimo faktas. Tai vis tik leidžia teikti, kad Lietuvos bankas išsinagrinėja, tyrimus atlieka kokybiškai, susirenka įrodymus pakankamus ir ginčo laimėti nebent tik tai dėl poveikio priemonių sumažinimo. Bet bylos yra brangios, labai ilgos, tai vis tik mūsų iš priežiūros pusės rekomendacija būtų investuoti geriau į teisinę reguliavimo analizę ir geros praktikos bendrovėje su kūrimą. Tai apie praktiką tiek ir dabar keletas akcentų, į ką mes siūlom labiausiai atkreipti dėmesį bendrovėm, kurios jau yra kapitalo rinkoje ir toms, kurios ketina ateiti. Tai kaip ir Lina akcentavo, tai kokybiškas viešai neatskleistos informacijos atskleidimas. Taip pat rekomenduotina informuoti vadovus, vadovaujamas pareigas einančius asmenis apie jiem taikomus reikalavimus ir jiem taikomus ribojimus, nes neretai asmenys vadovaujantis emitentams, jie patys yra aktyvūs investuotojai, perka bendrovės išleistų finansinių priemonių ir neretai pasitaiko visokių problemų atskleidžiant informaciją apie tuos sandorius. Ir dėl ko tai yra svarbu? Vadovas yra vizitinė kortelė bendrovės ir jisai, jo sandoriai paprastai yra stebimi kitų investuotojų. Ir neretai faktas, kad emitento vadovas perka ar parduoda didesnį kiekį akcijų ar obligacijų, gali siūsti žinutę ir kitiem rinkos dalyviam ir gali sukelti tam tikrų pasekmių. Todėl apie tai informaciją irgi reikia atskleisti laiku ir tinkamai. Kitas svarbus momentas yra vadovaujant viešai neatskleistą informaciją žinančių asmenų sąrašų sudarimas. Ir ką norėčiau akcentuoti, ne paties to sąrašo sudarimas yra akcentas, o būtent, kad įtraukiant į sąrašus asmenis, jie privalomai turėtų būti supažindinami su teisiniu reguliavimu. Ką mes matom iš praktikos, labai dažnai kelia baimę
darbuotojams kelia baimę, kad jie bus baudžiami už pasinaudojimą viešai neatskleistą informaciją. Tai būtent tas kokybiškas informacijos suteikimas apie reguliavimą, apie tai, kas leidžiama, kas ko nevertėtų daryti, jeigu tu žinai viešai neatskleistą informaciją, jeigu tu turi prieigą bendrovė prie tos informacijos, būtent kokybiškas supažindinimas ir konsultavimas darbuotojų yra labai, labai veiksminga priemonė, kad vėliau nebūtų problemų dėl neteisėto pasinaudojimo. Na ir bendrieji piktnaudžiavimo rinką reglamento nustatyti draudimai, tai neteisėtai naudotis viešai neatskleista informacija, manipuliuoti, tai manipuliavimas gal daugiau yra ne emitentam, o bendrai investuotojams aktualus draudimas. Ir 19 straipsnio nustatyti draudimai vadovams, kokios pareigos jiems taikomos ir kokie apribojimai. Dabar šiek tiek plačiau apie viešai neatskleistos informacijos valdymą ir kodėl tai svarbu ir kodėl pats emitentas turėtų būti suinteresuotas, kad jisai atskleistų informaciją kokybiškai laiku, nes pats emitentas turėtų rūpintis savo akcininkais ar skolos finansinių priemonių savininkais, kad jie laiku gautų informaciją ir galėtų priimti investicinius sprendimus, remdamiesi kokybišką, pilna ir savalaikiai atskleista informacija. Lina jau išsamei aptarė visus viešai neatskleistos informacijos kriterijus. Aš ką norėčiau dar papildomai paminėti, kad emitentai dažnai matom, kad turbūt bijodami, kad nebūtų pritaikyta atsakomybė, paskandina investuotojus, paskandina rinką pranešimuose, kurie dėja tikrai ne visada atitinka visus tuos kriterijus. Kas dauguma iš tų kriterijų, trys iš jų, sakyčiau, yra ganėtinai aiškus ir lengvai pritaikomi, bet vat, dėl poveikio kainai neretai ir mes patys sulaukiam klausimų, kaipgi įvertinti, ar ta informacija turės poveikį kainai. Tai mes savo praktikoje rekomenduojam remtis labai paprastu pavyzdžiu. Jeigu aš turėčiau, kaip investuotojas, įgyjęs emitento finansinių priemonių, ar aš būčiau linkęs tą informaciją pasinaudoti, ar man jinai būtų svarbi, priimant investicinį sprendimą, įsigyti daugiau finansinių priemonių, jas parduoti, ar taip pat investicinių sprendimų laikytinas ir sprendimas nieko nedaryti, išlaikyti, tarkim, turimą akcijų paketą. Tai jeigu vertinant šiuo aspektu vis tik tai man galima laikyti, kad šita informacija paveiks investuotojo sprendimą, tai greičiausiai šita informacija atitinka poveikio kainai kriterijų. Dėl klausimo, tarkim, pavyzdžiui, ar kažkokie tai teisminiai ginčai, ar institucijų atliekami tyrimai, sunku suprognozuoti baigtį, sunku suprognozuoti poveikį galima emitento veiklai, bet šiuo atveju siūlyčiau emitentui vadovautis blogiausių scenarijų ir pateikti tiek optimistinį, tarkim, optimistinę prognozę, tiek ir paaiškinti, koks galėtų būti blogiausias rezultatas tyrimo ar kažkokios tai bylos ar ginčo.
Kiekvienas atvejis be abejo yra individualus, kažkokio informacijos atskleidimas turėtų būti atidžiai įvertintas, ypač kai kalbam apie derybas arba minėtus tos tyrimus. Tai vis tik tai, jeigu emitentas svarsto informacijos atskleidimo atidėjimą ar turi kažkokių tai abejonių, tai mes kaip priežiūros institucija visada rekomenduojam klausti, nebijoti klausti, kreiptis teisinių konsultacijų, jeigu neaiškumai kyla iš teisinio reguliavimo, nebijoti kreiptis į Lietuvos banką, nes visi šitie paklausimai niekur nedingsta, mes juos visus apibendrinam ir paskui rengiam apžvalgas ar pildam informacijos atskleidimo gairias, kad tiek emitentai, tiek kiti rinkos dalyviai galėtų susipažinti su mūsų pozicija, su mūsų vertinimu ir niekada neatsisakom padėti ir pateikti savo nuomonę. Svarbiausia tai daryti laiku ir užtikrinti, kad nebūtų paskui pažeisti teisės aktų reikalavimai. Dabar trumpai norėčiau staptelti ties vadovais. Kaip minėjau, bendrovės tikrai daug dėmesio skiria viešai neskaistos informacijos sąrašų sudarimui, pačios informacijos atskleidimui, bet ypač pastaruoju metu matom, kad tikrai ir vadovam kyla daug klausimų, kokią informaciją jie turėtų atskleisti, ko jie negali daryti. Taip pat praktika liudija, kad būta ir pažeidimų kylančių iš vadovam taikomų draudimo pažeidimą. Tai pirmiausia, priminsiu, kad pati bendrovė turėtų supažindinti vadovus su jiem taikomų teisinių reguliavimų. Yra pareiga piktnaudžiavimo rinką reglamento 19 straipsnėje nustatyta emitentui sudaryti vadovaujamas pareigas einančių asmenų sąrašą ir turėti įrodymą, kad tie asmenys yra raštu supažindinti su jiem taikomu teisiniu reguliavimu. Vadovas turėtų būti informuotas, kad jeigu jisai prekiauja emitento finansiniam priemonėm, jisai turėtų užpildyti pranešimą, jeigu jo sudaryti sandorį per kalendorinius metus viršyje 5000 eurų ribą, jis turėtų pranešti apie šituos savo sandorius, nes, kaip minėjau, tai yra svarbi žinutė investuotojai, svarbi žinutė visai rinkai, kaip vadovas vertina savo vadovaujamos bendrovės finansinės priemonės ir dėl ko jisai, tarkim, perleidžia ar įsigyja papildomai tų finansinių priemonių. Taip pat dar ką norėčiau iš praktikos pastebėti, kad vadovai turėtų būti informuoti, kad jų nuomonės reiškimas, pasisakymai viešoje erdvėje, kas yra susiję su emitentu, galėtų būti įvertinta kaip viešai neatskleistos informacijos neteisėtas atskleidimas. Todėl siūlyčiau visada susiderinti prieš išeinant viešai į eterį kažkur neskleisti nesuderintų, tarkim, su komunikacijos padaliniu pranešimu, įsitikinti, kad šita informacija jau buvo atskleista tinkamais kanalais, taip kaip tai reikalaujama teisės aktuose. Šita informacija prieinama centriniai reglamentuojamos informacijos baziai ir kad toks atskleidimas nesukeltų informacijos asimetrijos, atsižvelgiant į tai, kad nu, ne visi investuotojai gali susipažinti su tam tikrose portaluose ar žiniasklaidos kanaluose paskelbtą informaciją. Jie seka tik tai oficialius šaltinius ir dėl to galėtų patirti nuostolių. Tai va, toks praktinis momentas ir be abejo draudžiamas prekybos laikotarpis, kada vadovai 30 dienų iki paskelbiant
atitinkamą reglamentuojamą informaciją, finansinę informaciją, jeigu rengia bendrovę, tai 3 mėnesių finansinės ataskaitas, jeigu tų tarpinių nerengia, tai 1/2 metų ir metų finansinė informacija, tai 30 dienų iki šios informacijos viešo atskleidimo yra draudžiama vadovams sudaryti sandorius dėl emitento finansinių priemonių. Tai labai, labai svarbus aspektas, nes toks sandorio sudarimas ne tik gali būti formalus pažeidimas, bet gali būti konstatuotas ir pasinaudojamas viešai neatskleista informacija neteisėtas. Ir paskutinis staptelėjimas, toks paskutinis akcentas, kodėl yra svarbu kokybiškai sudaryti viešai neskaistos informacijos turinčių asmenų sąrašus. Aš jau truputį užsiminiau savo pranešimo pradžioj, kad tai yra tikrai, sakyčiau, svarbiausia priemonė valdyti viešai neatskleistą informaciją, išvengti kuriozinių situacijų, kurios galėtų baigtis griežtom sankcijom, kada darbuotojai, kurie turi prieigą prie viešai neatskleistos informacijos, nesuvokia jos svarbos, elgiasi neatsakingai, aptarinėja tai su pašaliniais asmenim, dėl ko tie asmenys gali pradėti leisti nutekėti tą informaciją ir kažkas ją pasinaudotų investiciniam sprendimam priimti. Priežiūros institucija visada, vykdydama kasdienę priežiūrą, stebi prekybą reguliuojamoje rinkoje ir paprastai, kada jau emitentas atskleidžia tam tikrą viešai neatskleistą informaciją ir jeigu matomi kažkokie tai didesni, neįprasti sandoriai ar kainų svyravimai, visada yra tikrinama, kokie investuotojai tuo sandoriu sudaro, ar jie yra patyrę rinkos dalyviai ir ten tie toks kažkoks įtartinas atvejis, kada visiškai anksčiau neinvestavęs asmuo staiga prisiperka tam tikro emitento finansinių priemonių ir paskui netrukus po viešai neskaistos informacijos, tarkim, jas parduoda, tai tie atvejai visi detaliai išnagrinėjami ir tikrai tie asmenys labai ganėtinai lengvai identifikuojami, todėl siekia nepridaryti rūpesčių darbuotojam emitento, visada rekomenduojam juos supažindinti su jiem taikomais ribojimais, su informacija, kasgi ta viešai neatskleista informacija, išsiaiškinti detaliai, kokia apimtim tas asmuo gali prieiti prie tos viešai neatskleistos informacijos ir tokiu būdu užkirsti kelią galimiems pažeidimams. Šiuo metu kaip tik Lietuvos bankas rengia informacijos atskleidimo gairių papildymus ir vienas iš tų momentų vat, ir bus toks dokumentas, kuriame bus sudėtas visas, surašyti visi teisės aktai ir teisės normos aktualios būtent darbuotojams emitentų, kurie turi prieigą prie viešai neskleistos informacijos. Turbūt tiek, gal pabaigai porą tokių akcentų, kad vis tik tai priminsiu, kad nebijotų rinkos dalyviai, jeigu kyla klausimų, kreiptis į teisininkus, gauti kvalifikuotą teisinę pagalbą, tai yra pati geriausia investicija, visada atsiperkanti, nes ginčai teisminiai išvargina ne tik morališkai, bet ir kainuoja nemažai, todėl vis tik patarimas būtų visus neaiškumus aiškintis dar prieš tai, kol
kyla grėsmė dėl tam tikro teisės akto pažeidimo. Tai turbūt iš manęs tiek, jeigu būtų klausimų, tai paskui turbūt pabaigoje. Ramune, ačiū labai už vertingas įžvalgas ir patarimus. Visada įdomu ir naudinga išgirsti Lietuvos banko poziciją, tad labai ačiū ir kviečiu dalyvius užduoti klausimus, kuriuos mes atsakysime webinaro pabaigoje. O dabar išklausysime Simonos Nasdaq atstovės pranešimą apie emitentams taikomus informacijos atskleidimo reikalavimus. Tai Simona, laukam tavo pranešimą. Ar matosi skaidrės? Gerai. Tai toliau pratęsiu tom pačiomis temomis, net. Tai toliau pratęsiu tomis pačiomis temomis, kurios tikrai neišvengiamai aktualios visoms institucijoms, kurios ar tai būtų teisinės įmonės ir padeda įmonėms pasiruošti, ar tai būtų Lietuvos bankas prižiūrintis visą tą eigą ir kad viskas vyktų sklandžiai. Tai mes lygiai taip pat dirbam tomis pačiomis temomis ir žodžiu, mūsų virtuvė susijusi su nuolatiniu žiniasklaidos monitoringu, kur atliekame informacijos stebėseną, ar visa informacija, kuri yra žiniasklaidos priemonėse, jau yra paskelbta per biržos informacijos atskleidimo sistemą. Ir jeigu kartais pamatome kažkokių tokių nesutapimų, tai iš karto kreipiamės į emitentą ir aiškinamės priežastis, kaip čia kas atsitiko, kad jau komentuojama kažkas žiniasklaidoje ir kad kuo greičiau asimetrija būtų išlyginta. Taip pat darome ir tematinės peržiūras ar pagal poreikį, kai tarkim atliekame bendrovių valdysenos tyrimus, kaip sekasi vykdyti rekomendacijas arba kaip sekasi free float kriterijų tenkinti, apie tai šiek tiek gal kitoje skaidrėje bus. Taip pat kokie vat mūsų veiksmai kaip biržos, tai mes turim tokius įrankius kaip stebimojo statusą ir galime uždėti tokį ženklelį prie tikerio, prie trumpinio bendrovės vertybinių popierių. Ir tai reikštų, kad kažkas vyksta su įmonė šiuo metu ir atkreipiame investuotojų dėmesį. Nebūtinai tai iš karto yra blogas ženklas, tiesiog gali būti kažkoks procesas vyksta oficialus akcijų supirkimo periodas, pavyzdžiui, ar kiti dalykai. Ir kitas atvejis gali būti prekybos stabdymas. Jeigu staiga akcijų kaina krenta labai staigiai ir nesuvaldoma informacija ir kažkoks nutekėjimas ir dar nėra oficialios informacijos iš įmonės, tai gali būti prekyba tiesiog sustabdyta. Ir toliau, kol nebus oficialaus pranešimo iš įmonės, nebus atnaujinta, tarkim, kaip pavyzdys. Ir be abejo, labai labai svarbu, kokiame įmonė yra sąraše, kokioje rinkoje, ar tai reguliuojama rinka, ar First North, alternatyvioji rinka. Ir nuo to labai priklauso informacijos atskleidimas ir jo apimtis ir listingo reikalavimai, kurie yra labai skirtingi šioms įmonėms. Tai visą tai mes stengiamės labai aiškiai komunikuoti, užmėgdami kontaktus su įmonėmis, dar joms ruošiantis ateiti į biržą ir darome taip pat ir apmokymus ir vėl tom pačiom temom praeiname skaidrės apie ir vadovų sandorius, ir apie viešai neatskleistą informaciją, ir apie insiderių sąrašus, kad įmonės tinkamai pasiruoštų. Ir toliau darome seminarus kasmetinius, kur irgi pakviečiame Lietuvos banko atstovus ir teisininkus ir kitus pranešėjus, kurie apžvelgia, kas aktualu įmonėms šiems metams ir artėjantiems metams, tarkim, kad visos pareigos būtų atliktos tinkamai ir emitentai žinotų apie tai ir pasiruoštų laiko.
Ir be abejo, labai kinta ta aplinka, kaip Ramunė, jūs minėjot, ir tas piknaudžiavimo rinkos reglamento atsiradimas turbūt labai pakeitė gyvenimą ir emitentų, ir mūsų, nes reikėjo pereiti prie naujų taisyklių, kuomet iš ES viskas yra taikoma tiesiogiai. Tiek reguliuojamai rinkai, tiek ir tos norp rinkai, kas vat, susiję su viešai neatskleista informacija, pavyzdžiui. Tad mūsų taisyklių tobulimas vyksta irgi nuolatos, atsižvelgiant į tą visą teisinę reguliavimą, į pasikeitimus, o be to mes stengiamės ir harmonizuoti taisyklės Baltijos lygmenyje, kad investuotojams būtų kuo lengviau susigaudyti ir procedūrose, kurios būtų kuo panašesnės visose Baltijos rinkose. Ir dar kartu harmonizuojant ir su šiaurės šalių rinkomis, kiek tai įmanoma. Tai toliau, kadangi, sakiau, labai svarbu, kokiam sąraše įmonė listinguojasi ir nuo to priklauso informacijos apimtis, tai šiek tiek galbūt detali skaidrė, bet jinai parodys toms įmonėms turbūt, kurios galbūt potencialios dar būtų ruošiasi ir sprendžia, kuriam čia sąraše ir kurioje rinkoje galėtų būti, tai būtų reguliuojama rinka, kuriai priklauso oficialusis papildomasis sąrašas akcijoms ir skolos sąrašas obligacijoms, tai pirmi du stulpeliai, ir alternatyvioji rinka, kuri taikoma augančioms mažoms įmonėms, kuriom visi tie aukštesniai reikalavimai reguliuojamo rinko nelabai būtų įmanomi. Tai dėl to buvo sukurta ši alternatyvoji rinka, kuri taip pat tuos pačius privalumus suteikia pritraukti kapitalo, tik žymiai turbūt mažesnėmis sumomis negu reguliuojamo rinkai. Tai jeigu taip greitai peržvelgti, oficialiajam sąraše yra daugiausia turbūt aukščiausi reikalavimai, ateinantis iš ES teisinių reguliavimų, ir čia jau visai ES, kaip Lietuvos įmoniai, taikomi tie patys reikalavimai, tarkim, minimalus laisvų akcijų kiekis yra 25% įstatinio kapitalo, reiškia, įmonė turi užtikrinti, kad būtų pakankamas laisvų akcijų kiekis cirkuliuojantis rinkoje, ir laisvos laikomos tos, kurios vienose rankose yra nedaugiau kaip 10%. Tai jeigu mažiau kaip 10%, tai laikoma laisvomis, ir va tokių akcijų turi būti nemažiau kaip 25 statinio kapitalo procentais arba 10 milijonų eurų verte. Tai atitinkamai vėliau ir vyksta tas tikrinimas, įmonė skaičiuojasi ir tada seka akcijų paketų pasikeitimus, kad tas dydis būtų išlaikytas ir norint išlikti oficialiajam sąraše. Toliau, jeigu tai oficialus sąrašas, tai bendrovių valdysenos kodeksas yra, kuomet irgi įmonė turi atskleisti kartą per metus metiniam pranešime, kaip laikosi rekomendacijų. Taip pat tai yra turbūt svarbu, kad Europos mastu paskelbiama informacija. Vadinasi, jinai turi būti ir lietuvių, ir anglų kalba, jeigu esi reguliuojamoje rinkoje. Ir kas svarbu, kad ir lietuvių, ir anglų kalba būtų paskelbiama informacija vienu metu. Nes jeigu jau lietuviai skaito, tai negali būti taip, kad vat, iš užsienio įsigyja akcijų dar nemato kažkokios informacijos, kuri jau ten žiniasklaidos priemonė jau yra komentuojama. Tai vat, tokių nelygumų neturi būti, ir visa informacija vienu metu turi būti visiems atskleista tokios pačios apimties lietuvių anglų kalba. Tai jeigu tai yra reguliuojama rinka Europos mastu, o jeigu tai yra FastNorf rinka, pakanka viena kalba atskleisti informaciją ir biržos internetiniam puslapyje.
Kas dėl apskaitos standartų ir informacijos atskleidimo periodinėse ataskaitose, vėlgi, jeigu tai reguliuojama rinka, tai bus taikomi tarptautiniai apskaitos standartai, nebent nėra reikalavimo sudaryti konsoliduotas ataskaitas, tada kaip ir Fjosnorf rinkai bus taikomi Lietuvos Respublikos verslo apskaitos standartai metinėms ir pusmečio ataskaitoms, kurios yra privalomos Lietuvoje. Ir vienodas reikalavimas yra ir reguliuojama, ir alternatyvoji, kad privalomumas tas yra vienodas metinė audituota ir pusmečio ataskaita. Tuo tarpu 3, 9, 12 mėnesių tarpinė informacija rengiama emitento pasirinkimu Lietuvoje. Ir tai gali būti įvairiomis formomis pateikiama informacija, nebūtinai pilno komplekto finansinės ataskaitų komplektas, kuomet pasirenkama jį daryti, o jeigu ne, tai gali būti ir prezentacijų, ir kitomis formomis. Tai štai kaip matot, tikrai labai priklauso nuo to, kokiame sąraše esi ir tokia ir bus ta apimtis. Ir tarkim, jeigu prospektas reikalingas visada ateinant į reguliuojamą rinką, tai informacinis dokumentas, bendrovės aprašymas yra teikiamas investuotojams, kuomet ateinama į alternatyvę vertybinių popierių rinką Fjosnorf. Tai tokios tos būtų pareigos, kaip mes vadinam, hard law ir soft law, ir tai labai persipina, todėl kad vat, mes šiek tiek rekomenduojame visada daugiau įmonėms bendraujant su investuotojams, kas vadinasi soft law, ar ne, ir tai yra viskas jų, tik jų naudai. Nes jau truputėlį užsiminiau apie free float, laisvas akcijas, ir apie bendrovių valdysenos kodeksą, kuris reguliuojamo į rinkui taikomas, kuomet jau ten yra akcijų emitentam ir valdybos su priežiūros funkcija arba stebėtojų tarybos narių nepriklausomumo reikalavimas. Tai galbūt daugiau norėčiau sustoti prie vidaus taisyklių, kas yra tas ir soft law šiuo atveju, ir jūs ir nerasite tokio reikalavimo listingavimo taisyklėse, tačiau atsižvelgiant į Šiaurės Europos šalių Nasdaq grupėje patirtį, mes bendrovėmės rekomenduotume turėti rašytinę informacijos atskleidimo ir ryšių su investuotojais politiką. Ir tai galbūt galėtų būti vienas dokumentas ar keletas atskirų dokumentų, kuriuose būtų aprašyta viešai neatskleistos informacijos atskleidimo ir saugojimo tvarka, vadovų sandoriai, kiti aktualūs aspektai. Bendrovė turėtų paskirti dedikuotą ryšių su investuotojais asmenį, atsakingą už informacijos ir vidinės ir išorinės komunikavimą, ir įvardinti to asmens kontaktus bendrovės interneto puslapyje. Taip pat vidiniai tvarkoje rekomenduotume apsirašyti informacijos teikimo terminus, tvarką. Galbūt būtų naudinga turėti ir konfidencialios informacijos saugojimo tvarką, jeigu skelbia prognozes, aprašyti tikslinimo tvarką, procedūrą, kaip elgiamasi viešai neatskleistos informacijos nutekėjimo atveju, vidinė rutina dėl esminių pranešimų paruošimo viduje, finansinių ataskaitų rengimo ir žodžiu, nuoseklumas labai svarbus atskleidime, pasikeitimai tos politikos vidinės taip pat turi būti atskleidžiami, jeigu nusprendžiama, pavyzdžiui, pradėti rengti tarpinės ataskaitas. Taigi visa šita rutina, vidinė tvarka ir procedūros, įskaitant ir insiderių sąrašą, labai padeda įmoniai susistiguoti iš vidaus. Tiesiog visi tuomet žino, kaip kas vyks, ir nėra pasimetimo, ir tas vidinis ir išorinis komunikavimas tampa lengvesnis. Įmonės pačios sako, kad atsiranda tam tikra higiena bendrovėje, kuomet visa tai padeda
įmoniai efektyvintis viduje ir palengvina gyvenimą, kuomet visi tiksliai žino, kokia yra tvarka. Ir tuomet tai kaip šalutinis poveikis tikrai atsiskleidžia vėliau bendrovės reputacijoje. Ir ta reputacija ne tik prieš investuotojus, bet ir kitų interesų turėtojų akise, tai ir klientų, partnerių akise, ir įmonės. Ta bendra reputacija yra per ilgą laiką sukuriama ir atsiperka. Be to ir žinomumas per informacijos atskleidimą irgi didėja palaipsniui ir įmonėms jau nebereikia prisistatinėti, kas ji tokia. Tuo tarpu, kai tik tai informacija atskleidžiama per biržos sistemą, per internetinį puslapį, iš karto žiniasklaida patenka visi tie pranešimai, išsipopuliarina įmonės vardas ir žymiai mažiau reikia pastangų įmonį dėti į tai. Tai dėl to mes ir rekomenduojam įmonėms šiek tiek daugiau įdėti informacijos ir į internetinį tinklalapį, pavyzdžiui, ne tik, kad privaloma yra pagal piknaudžiavimo rinką reglamentas minius įvykius pranešti, finansinės ataskaitas, taip pat mes rekomenduojame turėti ir investuotojų kalendorių, tarkim, pasakyti, kokios pagrindinės bus pranešimų datos, tai vėlgi labai padeda įmonei iš vidaus susistyguoti. Ir investuotojams patinka žinoti, kada kas bus skelbiama. Toliau turėtų būti įstatai, dividendų informacija labai reikalinga ir naudinga, jeigu dividendai yra mokami įmonei. Bendrovės valdysena būtinai turėtų irgi būti valdybos, stebėtojų tarybos nariai, visuotinių akcininkų susirinkimo informacija, jeigu tai yra akcijų emitentas ir prekybos akcijomis duomenys galėtų būti taip pat. Tai kas dar yra truputėlį galbūt aktualu prie finansinės informacijos, norėčiau sustoti, tai kaip jau minėjau, metinė audituota, tai per 4 mėnesius turi būti paskelbiama, pusmečio per 3 mėnesius. Taip pat esminiai įvykiai susiję su finansinė informacija, tai būtų papildomos emisijos išleidimo, kapitalo struktūros pokyčiai. Dar mes taip pat turime taisyklėse papildoma nuostata dėl prognozių. Prognozės nėra privalomos paskelbti, tačiau jeigu jau bendrovė jas skelbia, ką investuotojai taip pat labai nori žinoti, tai tuomet jas labai reikia nuosekliai tikrinti metų eigoje, ar nesikeičia daugiau kaip 10%, nes aplinkybės keičiasi, atsiranda įvairių pasikeitimų ir tuomet įmonė nelaukdama metų pabaigos jau turi keisti lūkesčius, jau formuoti investuotojų lūkesčius iš naujo, paaiškindama, kas pasikeitė ir kodėl ta prognozė yra keičiama. Lygiai tas pats ir su preliminarių ir audituotų rezultatų paskelbimu. Jeigu skirtumas yra daugiau kaip 10%, jau įmonė turėtų paaiškinti, kas keitėsi, kodėl yra toks skirtumas. Na, o paprastai dėl visų kitų reikšmingų sandorių, tai toks yra nerašytas indikatorius irgi galbūt, kuris palengvina įmonėm apsispręsti, tai yra 10% nuo savo kapitalo ar bendros nominalios obligacijų emisijos vertės ir didesnė vertė įmonės naudai yra pasirinkama. Tai čia toksai rodiklis, bet jisai negriežtas, čia gali būti ir 9%, kada jau įmonė mano, kad tai tikrai jau reikėtų pranešti. Ir tai tik tai tokia indikacija, galbūt palengvinimu. Kai kalbam apie metinį ir pusmečio ataskaitą, tai čia jau turėtų būti visas ataskaitų rinkinys ir įskaitant balansą, pelno nuostolio ataskaitą, pinigų srautus, nuosavo kapitalo pokyčio ataskaitą ir aiškinami raštą. O kai kalbam dar, kas sudaro metinį informaciją, tai be abejo turėtų būti metinis pranešimas ir atsakingo asmenų patvirtinimas. Tai lygiai taip pat ir pusmečio ataskaitui turi būti tarpinis pranešimas ir atsakingo asmenų patvirtinimas. O atsakingi asmenys tai yra vadovas ir finansų vadovas, kurie pasirašo tą patvirtinimą, kad duomenys pateikti atitinka tikrovę.
Ir dar kitos tokios informacijos atskleidimas, kurią mes operuojam ir galbūt įdomu įmonėms sužinoti apie ką, tai visgi tai yra bendrovės akcininkai atskleidžiami, jeigu jie akcijų, reiškia, turimos akcijos sudaro daugiau kaip 5%, tai jau ateinant į biržą ši informacija turėtų būti atskleidžiama. Ir taip pat, kas labai svarbu, tai be abejo vadovybės, priežiūros organų, auditoriaus pasikeitimai. Jeigu tai yra akcijų emitentas, tai visuotiniai akcininkų susirinkimai labai svarbi informacija ir apie šaukiamus, ir apie nutarimus susirinkimo. Tačiau jeigu tai yra obligacijų emitentas, tai vėlgi yra visai kitokia apimtis informacijos, žymiai mažesnė apimtis. Ir jeigu tai yra First North obligacijos, tai vat ir bus tas turbūt mažiausias laiptelis, kur yra ir nereguliuojama rinka, o First North ir būtent obligacijos, kurioms, pavyzdžiui, nereikia obligacijų emitentam skelbti apie visuotinius akcijų susirinkimus. Ir tą informaciją, kuri išimtinai su akcijomis būtų susijusi, pavyzdžiui, dividendų mokėjimas ar ne, tai būtų akcijų emitentų atveju, tai tiesiog siūlymas, vien tik siūlymas mokėti dividendus, tai yra esminiausia, kaip mes sakom, informacija, net nenusprendus dar susirinkimui. O obligacijų emitentui tai yra ta informacija svarbi, kuri susijusi su obligacijų turėtojų teisėmis. Tai be abejo, obligacijų turėtojai rūpinasi, kad palūkanos būtų išmokėtos laiku ir kad bendrovės sveikata, taip sakant, būtų gera, kad tos palūkanos būtų išmokėtos sutartu laiku. Tai turbūt, kad dar, jeigu užbaigiant irgi gal detalės, bet kokią dar informaciją svarbu atskleisti, tai įmonės, kurių akcijų emitentai atskleidžia akcijų paketus, jeigu peržengiamos ribos 5, 10, 15, 20 ir 25, 30, jau po to 50, 75, 95. Tai tokios ribos, kai peržengiamos, tai irgi yra paskelbiama. Ir tai yra tik reguliuojamos vėlgi rinkos emitentams taikoma. Ir dabar akcijų skaičius yra svarbus, kiek yra bendro balsavimo teisių kiekis, koks yra jų skaičius, nominali vertė. Ir tai aktualu, jeigu buvo pasikeitimai tam tikrą mėnesį, tai pranešti kalendorinio mėnesio pabaigoje. Ir jeigu įmonė superka savo akcijas, jeigu 5 ar 10% jau, tai turėtų apie tai taip pat paskelbti. Tai mes rekomenduojame įmonėms skelbti finansinės ataskaitas ne prekybos laiko, nes tai suteikia irgi galimybę investuotojams susipažinti su tą informacija prieš prekybą, tai tarkim 9 valandą būtų labai gerai paskelbti ataskaitą, kad dar investuotojai turėtų laiko susipažinti ir 10 valandą pradedama prekyba. Arba jau tada 4, kai yra pasibaigę prekyba, tai irgi laikas susipažinimui tinkamas. Ir taip pat mes irgi rekomenduojame webinarus skelbti, kai kuomet emitentų vadovai gali taip pat laisviau jaustis ne prekybos metu, jeigu netyčia būtų kažkaip tai pasakyta esminė informacija, tai irgi būtų tam tikras saugiklis, kad dar prekyba nevyksta ir iki prekybos galima būtų pranešti tą svarbią informaciją, kuri jau buvo paskelbta, bet pastaruoju metu vadovai tikrai yra jau susipažinę ir puikiai žino, kad pirmiausiai visa informacija oficialiai paskelbama per biržą raštu, visiems jie nueina tą pačią minutę, kurie užsisako žinutės į savo elektroninį paštą ir tik tada jau komentuoja žiniasklaidai ir kitom priemonėm, tai pastaruoju metu atrodo, kad jau visi šią taisyklę puikiai įsisavinę. Ir turbūt pabaigai dar, kaip ir jau paminėjau, stebimo statuso pagrindinės priežastys būna, jeigu vyksta kažkokie procesai reikšmingi įmonėje ir mes atkreipiam dėmesį.
arba jau įmonė paskelbė apie ketinimą delistinguotis, tai bus uždėtas irgi ženklelis. Ir pavyzdžiui, jeigu būtų vėluojama pateikti finansinės ataskaitas ir įmonė visiškai be pagrindo nepaaiškina, kas atsitiko, tai tuomet irgi būtų atkreipiamas dėmesys, kad štai trūksta dar kažko. O prekybos stabdymas, kai staiga, kai viešai neatskleista informacija nuteka, arba yra gandai ir spekuliacijos, ir tuomet, jeigu tie gandai turi pagrindo, tai įmonė turi kuo greičiau paskelbti ir patvirtinti tą informaciją, jeigu mažiausias bent jau yra teisybės krislelis toje informacijoje, kažkur tai trečiuose, galbūt trečias asmuo kažkoks jau pranešė, ar ne, tai turi kuo greičiau sureaguoti. Ir kartais tiesiog yra tokia praktika, kad emitento prašymu mes sustabdome prekybą ir tai būna planuotas žingsnis, nes įmonė žino, kad dienos eigoje bus svarbus kažkoks sandoris ir įmonė tiesiog nežino, kurio momentu ir apsidrausdama, kad informacija nenutekėtų ir neatsirastų kažkur kitur negu biržos sistemai, tai geriau tuomet yra sustabdoma prekyba, įvyksta svarbus sandoriai ir informacija paskelbiama per biržos puslapyje ir per į sistemą ir tuomet prekyba vėl yra atnaujinama. Tai turbūt būtų tokios mano mintis ir toliau lauksime klausimų. Taip, Simona, ačiū labai už savo pranešimą, už išsamę apžvalgą. Dabar atsakysime klausimus, klausimų nėra tiek daug. Ir vienas Lauryno klausimas buvo apie viešai neatskleistos informacijos kriterijus, tai aš manau, kad Ramunė padengė ir atsakė šį klausimą pristatydama savo pranešimą. Yra vienas Irmanto klausimas, ar gal Simona paprašysiu tavęs pakomentuoti, ar kažkur skelbiama agreguota informacija apie kapitalo rinkos sandorius, nurodant sandorio teisinius patarėjus. Tai iš tikrųjų visa informacija yra skelbiama viešai. Galbūt ne vienoje agreguotoje vietoje, nes čia jau reikėtų surinkti teisingai tą istorijos, paieškoti, kaip viskas buvo ir surinkti vieną vietą. Bet ta informacija tikrai yra vieša ir ją galima rasti, kadangi pirmas dokumentas, per kurį įmonė prisistato investuotojams, tai yra arba prospektas, arba informacinis dokumentas, arba jeigu iki 8 milijonų eurų, tai bus informacinis dokumentas, tarkim, arba bendrovės aprašymas. Tai, žodžiu, tame dokumente jau matome, kokie teisiniai patarėjai padėjo įmonei organizuoti platinimą ir kurie pasirašė tuos dokumentus. Taip pat be abejo visada išeina pranešimai spaudai, kur atkreipiame dėmesį, su kokiais patarėjais įmonė irgi bendravo. Ir be abejo yra tokių aktyvesnių rinkoje. Ir tai tiesiog nesunkiai matoma pasirinkus pastaruosius naujus listingavimus ir galima tiesiog įmonę pasirinkti, tada nueiti į apie emitentą ir ten yra prisegti tie pagrindiniai dokumentai investuotojams, kur galima matyti, kas dirbo su įmonė. O jeigu yra ieškoma sertifikuotų patarėjų, kas yra privaloma ateinant į Fastnorf rinką, tai yra mūsų puslapyje kaip pradėti sekcija ir ten yra sertifikuotų patarėjų sąrašas. Ačiū labai, Simona. Ramunė, dar klausimas dėl viešai neatskleistos informacijos. Laurynas atsiuntė patikslinimą. O jei gandai neturi pagrindo, ar emitentas turi pareigą reaguoti per biržą skelbti? Reikėtų, ką galėčiau patarti emitentui, tai įsivertinti, ar nu, labai retas atvejis, kai jau pasklinda tokie gandai, kurie daro poveikį kainom reguliuojamoje rinkoje, jeigu jau matom, kad
kažkoks chaosas, kad kaina arba krinta, arba kyla ir kažkokia informacija sklando viešoje erdvėje. Mano patarimas būtų, aš kaip minėjau savo pranešime, emitentas pirmiausia turi rūpinti savo investuotojais. Tai aš turėdama emitento finansinių priemonių turėčiau lūkestį, kad emitentas kažkaip pakomentuos ir leis man nusiraminti ir ramiai vertinti tą informaciją, kažkokios pateiks papildomos informacijos. Be abejo, jeigu gandai absoliučiai nepagrįsti, kažkokios atsakomybės emitentui dėl informacijos neatskleidimo turbūt nebūtų pagrindo taikyti, bet sakau, pirmiausia, emitentas turėtų žiūrėti per tą prizmę, kad jis yra tos informacijos savininkas, jisai yra suinteresuotas, kad jo akcininkai, jo investuotojai turėtų objektyvę, teisingą ir iš patikimo šaltinio gautą informaciją. Tai mano patarimas vis tik būtų sureaguoti, kažkaip pakomentuoti tą informaciją. Ačiū, Ramune. Na, daugiau klausimų šiam momentu neturime, tai aš labai tikiuosi, kad šiandien pristatymai buvo įdomus ir naudingi. Apibendrinant, reikalavimai informacijos atskleidimo yra griežti, detalos, galimos griežtos sankcijos už jų pažeidimą. Kita vertus, visi šie reikalavimai nustatyti ne šiaip savo, nes siekiame apsaugoti investuotojus, tai yra ta kaina, kurią emitentai moka būdami kapitalo rinkoje, tai yra, taip vadinama, aš galėčiau pavadinti skaidrių bendrovių klube. Taip pat reikia paminėti, kad šie reikalavimai yra nustatyti europiniu lygiu, tai nėra taip, kad, pavyzdžiui, Lietuvos bankas savo iniciatyvą sugalvojo eilę pareigų emitentams. Kita vertus, aš labai noriu pasidžiaugti, kad tiek Lietuvos bankas ir Nasdaqas yra tikrai labai bendradarbiaujantis. Tad kviečiau visuomet konsultuotis, klausti, bendrauti tam, kad tinkamai būtų įvykdytos emitento pareigos ir kad nereikėtų vėliau galvoti ar kalbėti apie sankcijas. Tad dar kartą dėkui žiūrovams už dėmesį, pranešėjams už skirtą laiką ir vertingus pranešimus ir linkiu visiems gražios likusios dienos.